Paliesiaus dvaro istorija siekia 17-ąjį amžių. Tuo metu čia stovėjo mediniai dviejų galų dvaro rūmai. Dvaro tvartuose buvo laikoma vos keletas gyvulių. Tokį dvarą 1736 metais įsigijo Livonijos valdžios pareigūnas Kazimieras Jonas Kublickas. Naujasis šeimininkas iš karto ėmėsi darbų. Vienas pirmųjų iškilusių akmeninių pastatų – prižiūrėtojo namas. Kazimieras Jonas Kublickas į vieną pastatą sujungė gyvenamasias patalpas, arklinę ir ratinę. Namas ties viduriu buvo dviejų aukštų, o šoniniai priestatai vieno aukšto su dvivėriais vartais. Pro juos į dvarą grįžęs šeimininkas įvažiuodavo tiesiai su karieta. Čia pat arkliai buvo iškinkomi. Arklininkai net nespėdavo arkliui vandens atnešti, kai šeimininkas jau sėdėdavo to pačio pastato centrinėje dalyje įrengtuose gyvenamosiuose kambariuose. Iš šio namo dvarininkas išsikėlė tik baigęs visų kitų ūkinių pastatų statybas ir pastatė plytinius dvaro rūmus. Atsilaisvinusiame pastate įsikūrė antras pagal svarbumą po šeimininkų dvaro prižiūrėtojas. Ūkį prikelti sumanę Kublickai pasirūpino modernę techniką. Užveisė didelį gyvulių ūkį, naujovėmis domėjusis dvarininkas tvartą statė pasagos formos. Tokia išvaizda parinkta dėl praktinių sumetimų. Iš rytus pastatą visą dieną jo sienas šildė saulė. Tvarte buvo laikomas kiaulės, karvės, arkliai. Ūkio darbus nudirbdavo baudžiauninkai. Už tai gaudavo po pusvalakį žemės, malkų, šieno. Net ir pasibaigus baudžiavai, toliau iš įpročio jie lenkė nugaras pono laukuose. Atvykę kazokai net su bijūnais juos išvaikyti bandė. Pamatęs, kad vien ūkis pakankamų pajamų neatneš, dvarininkas ėmė plėsti prekybą. Pirkliams privilioti prie didžiojo Vilniaus vieškelio Melagėnuose įrengė karčiamą. Melagėnuose išgrindė turgaus aikštę, joje turgus buvo rengiamas kas savaitę, mugės tris kartus per metus. Įsukęs prekybą, dvarininkas ėmėsi mūrinės bažnyčios statybos. Deja, dvarininkui mirus statybą teko rūpintis žmonai. Statybos truko keletą metų. Bažnyčia buvo išpuošta Kublickų žento Vinco Smakausko tapytais paveikslais, Švento Petro ir Švento Povilo statulomis. Praėjus keliems dešimtmečiams po statybų, bažnyčia aptverta tvora, pastatyti vartai su varpine, tikintieji dvarininkų išlaikomoje bažnyčioje melsdavosi lenkiškai. Parapiečiai lietuviškas maldas kalbėti išmoko tik 1903 metais, kai Mielagėnuose klebonauti pradėjo Placidas Šarkauskas. Į bažnyčią melstis plūsdavo iš visų apylinkių. Įvykdžius valakų reformą, netoliese Mėčionyse įsikūrė 21 sodybos gatvinis kaimas. Po valaką žemės gavę nauja kuriai sodybas kūrė abipus vienos ilgos gatvės. Į ją buvo atgręžti visi trobesiai. Arčiausiai gatvės buvo statomas gyvenamasis namas, už jo tvartas. Vietiniams plėtojant savo sodybas, dvaras ėmė merdyti. Galiausiai teko skelbti varžytinės. Savininkai vėl keitėsi, kol prieš antrąjį pasaulinį karą dvaras pateko į Baltarusijos teritoriją ir buvo nacionalizuotas. Dvaro turtas išgrobstytas, pastatai apgriauti. Dabar privatizuotas dvaras restauruotas. Čia įrengtas restoranas, viešbutis, arklidės pritaikytos renginiams.